Šios dienos siuntinys tai toks vienu žodžiu, ne šios dienos, šio filmuko siuntinys. Na, man ši diena, jums šis filmukas siuntinys skirtas ne man, taip kad man nelabai bus įdomu ir išpakuoti. Sveiki, su jumis Unboxing LT ir štai ant mano stalo $2.23. Pardavėjas, kuris pardavė šitą daiktą, parašė, kad tai yra $2. Man čia yra parašyta wireless chargeris, reiškia bevielis, belaidis pakrovėjas telefonai. Ne savo pirkau, pirkau savo draugui, jis tiesiog pasakė, va, aš noriu va tokio, va, kaip sako, man pakrovėjo, kad galėčiau telefoną pakrutinėti. Be kažkokių tai laidų pasidėti ir pakrauti. Nu ir jis tiesiog pas susirado AliExpress'e va tokią prekį ir pasakė, va tu man šitą nupirk. Nu, galėsi išpakuoti, papasakoti kitiems, kaip tai viskas atrodo, gal kažkam kitam norėsis tokio dalyko. Reiškia, pas mus tokie čeržeriai naunėjiminiai kainuoja truputį daugiau, kiek aš žiūrėjau internetinėse parduotuvėse, tai kažkur kainas prasideda nuo 5 ar tai 6 eurų. O čia mokėjom su visu siuntimu $2.23. Ne eurus, o $2.23. Na, jeigu įdomu, kasgi šito paketo viduje ir kaipgi tasai pakrovėjas atrodo, tai viską pamatysite po trumpos reklamos. Tai trumpa reklama jau pasibaigė, turbūt jie persukot, o jei nepersukot pasižiūrėjot, tai labai gerai, kad pasižiūrėjot. Atidarom ir pasižiūrim, ką mes čia rasim. Jeigu kas užmiršo, čia turėtų būti belaidis pakrovėjas už $2.33. Kaip visada, nepasijėmiau su kuo atidaryti, dėl to viską darau rankomis. Matau, kad dėžra dėžutė, pardavėjas viską atsintė su dėžute. Va, graži, dovanų tikrai jokių nėra, dėja, labai gaila. Aš labai mėgstu dovanas, bet dovanų šį kartą nebuvo. Taigi, va toksai, va pas mus fantasy varlės šeržiriškai, fantastinis fantasy. Fantastic būtų, fantasy čia, nu, kažkas iš fantastikos srities. UI standart reiškia greito įkrovimo, kągi. Piešinukai va tokie vat, čia irgi va piešinukai va tokie vat, visokie užrašai, jeigu norit paskaityti, tiesiog paspauskite pauzę ir viską galėsit paskaityti patys. Aha, matot, outputas iki 1,5 ampero, temperatūros, kaip sakoma, nekais šitas šeržeris, na ir safe reiškias, ne seifas, o saugu. Nusišneku, reiškia, to, jūs jau pripajot turbūt prie to, kad aš, kaip sakoma, nusišnekinėjau savo filmukose. Iš tikrųjų, jeigu ir nusišneku, tai atrodo, kad ir juokinga ir taip toliau, bet va taip va, atidarinėti prekes, kurias matai pirmą kartą ir dar pirmą kartą ir apie jas kalbėti kažką, tai žinau, kad pakankamai yra sudėtinga, reikia sugalvoti, ką kalbėti. Gerai, išėmiau. Vau, wow, tai kitko labai, va toksai va laidelis va bus va, fainulka toksai mažiukas laideliukas ir pats čeržeris, nu, ką žinau, gal ir fainas daiktas, čia reiškias va taip pat pajungsit jūs jį, padėsit savo telefoną, kur jisai turi tą
wireless chargerį pasikrovimą bevielį, belaidį, atsiprašau, ir telefonas tipo turėtų pasikrauti. Aš jį netestuosiu, aš neturiu su kuo jį testuoti. Iš tikrųjų neturiu su kuo, nes aš neturiu telefonų, kurie turėtų tą belaidį pakrovimą. Taigi sakiau, kad čia nesau pirkau. Taip kad, nu, va toks va unboxingas gavosi, va pasižiūrėjot. Jeigu savai neaišku, su juo kažkas bus blogai, jisai nekraus, neveiks, dar kažkas jam atsitiks, tai aš būtinai apie tai jums pasakysiu. Būtinai pasakysiu. Aš manau, kad aš dar šito filmų pabaigoje įdėsiu tokį filmuką apie tai, kaip jisai pajungiamas ir kaip jisai kraunasi. Na, aš paprašysiu, kad draugas gal ir nufilmuotų, parodytų, kaip visą tai atrodo. Nes kas čia tik unboxingas, negi norisi pažiūrėti, kaip iš tikrųjų viskas veikia realiai, kaip ten lemputės kažkokios tai tenai žyba, kaip ten nesikrauna, ar dar kažkas tokio. Tai va toks va, šios dienos, o tiksliau ne šios dienos, o šio filmuko visas išpakavimas. Nu ką, žiūrim. Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.